Pranešti apie pirmąjį koronaviruso atvejį Lietuvoje vyriausybės atstovai į spaudos konferenciją renkasi 3 valandą nakties. Šiuo metu tiesiog vyksta darbai, mes negalime padaryti taip, kad pranešti tikslų miestą. To miesto vienoje iš 5 infekcinių ligoninių, rytoj 9 valandą ryte, aš pats važiuoju dabar į tą miestą, žurnalistai bus sukviesti ir pateikta visą informaciją, yra procedūros. Mes šiandien tikrai nepranešim apie konkretų miestą, vien tam, kad tiesiog apsaugotume pacientą. 9 valandą ryte jau Šiaulių ligoninėje surengtoje spaudos konferencijoje paaiškėja, kad užsikrėtusioji 39-erių šiaulietė darbo reikalais viešėjusi Šiaurės Italijos mieste Veronoje. Į Lietuvą ji grįžo pirmadienį per Kauno oro uostą. Moteris šiąnakt greitąją atgabenta į Šiaulių ligoninę, izoliuota tam pritaikytose patalpose. Jinai jaučiasi visiškai gerai. Šiuo metu temperatūra normali ir nusiskundimų jinai neturi. Koronaviruso infekcija yra nauja infekcija ir šiuo metu nėra atrasta nei vakcina, nei specifinis gydymas. Todėl visais atvejais yra taikomas simptominis gydymas pagal paciento būklę. Tai, kitaip sakant, šioje situacijoje peršalimo, kaip peršalimo atveju, lygiai taip pat, taip vadinamas simptominis gydymas. Iš Veronos grįžusi moteris jau kitą dieną pajuto pirmuosius simptomus, karščiavo, pasireiškė kosulys, sunkumas krūtinėje. Šiaulietė neišeidama iš namų susitvarkė nedarbingumą. Pacientei negerėjant situacijai, vakar dieną jinai buvo atvežta greitosios pagalbos automobiliu išsikvietusi, atvežta į mūsų ligoninę, buvo atliktas paimtas tepinėlis ir išvežtas į Vilnių diagnozės nustatymai. Taip, naktį mes gavome 1:30, 1 valandą turbūt gavome informaciją, kad nustatytas koronavirusas ir pagal visas rekomendacijas vėlgi greitos pagalbos automobiliu šią naktį buvo pacientė atvežta į ligoninę. Šiaulių ligoninės izoliatoriuje stebimi ir 3 moters artimieji – tėvai, brolis, šįryt į ligoninę atvežtas ir sutuoktinis. Paskutinis atvežtas pilietis, tai yra ryte, ką tik visai neseniai, yra tos pilietės, kuriam nustatyta yra koronavirusas, jos vyras, kuris yra kontaktinis ir taip pat yra ligoninės infekcinėme skyriuje, atskirai izoliuotas, paimtas mėginys tepinėlis ir bus tiriamas, ar yra infekuotas ar ne. Netmetama, kad stebimų asmenų ratas gali didėti. Nereikia galvoti, kad jeigu tu buvai šalia žmogaus, galbūt žinai apie ką kalba, tu automatiškai sirgi. Bet tie kontaktai visi yra nustatinėjami pagal procedūras ir tas sąrašas gali gausėti, aišku. Šiaulių ligoninė tokiems asmenims yra paruošusi patalpas infekcinių ligų skyriuje. Ką tik čia greitąją pristatyta ir dar viena moteris, nieko bendro neturinti su užsikrėtusia šiaulėte. Jinai turėjo kontaktą su grįžusiu iš Italijos, iš tos provincijos, kur yra susirgymai. Jai pasireiškia gerklės perštėjimas, kosulys, todėl jinai pati sąmoningai kreipėsi į medikus. Patvirtinus pirmąjį koronaviruso atvejį ir daugėjant įtariamų, Šiaulių ligoninė paskelbė karantiną, draudžiamas pacientų lankymas. Viskas uždarytų. Karantinas? Nu, matau, kad karantinas, bet tai ligoniam. Nu, su talonais, tai... Aš juk nelankyti einu. Šiandien ugdymo procesas nevyksta ir vienoje progimnazijoje. Spėliota, kad mokykla uždaryta dėl po atostogų grįžusių vaikų, kurie viešėjo Italijoje. Yra dezinfekuojama mokykla su dezinfekcinio priemonėm. Valoma visos suolai, durys ir palangės. Vėliau šiauliečiai nuraminti, kad mokykla uždaryta ne dėl koronaviruso grėsmės, o dėl gripo. Esą situacija stebima visame mieste, jei reikės, bus imtasi būtinųjų priemonių. Mokyklom bus duotas, tarkim, nurodymas nuo kitos dienos tiesiog nebevykdyti įprastinių pamokų ir tas bus padaryta. Šiaulių meras ragina nepanikuoti. Virusas, jis egzistuoja ar taip, tik tai kaip žmogus elgiasi jį susitikęs, ar jis panikuoja ir jis adekvačiai reaguoja. Tai ne virusas pridarys pačių didžiausių bėdų. Žmonių panika gali pridaryti pačias didžiausias bėdas. Visi kažkaip tokie kažkokie sukrėsti žmonės. Nu, į masinius renginius stengiuosi, nei dabar jau daugiau namuose būni. Ištuštėjęs miestas? Šiaip jaučiasi šiandien labai ir ligoniniai jaučiasi, kad žmonių mažiau. Reikės pasisaugoti paprasčiausiai. O kaip? Nu kaip, patalpas vėdinti. Būtinai rankas dažniau plauti.
svogūnų valgyti ir švaros laikytis, nu, ir mažiau tų susibūrimo vietų. Man taip atrodo, kad mes čia visi greitai išmilsim. Rusas va labai protingas yra. Rusas uždarė viską, nieks negali nei įvažiuoti, nei išvažiuoti. Labai gerai. O lietuvis, aiškiai, pats savi žūda, į mumis čia žūda visus. Saugaus. Nu, iš vis, rankas tai iš tiesai ūkiškumo įlūt. Čia ta mano visas gyvenimas toks, ar aš ruošiuos. Visą laiką jau įprasta pas mane, o dabar tuo labiau. O šiaip tai, nu nežinau, saugaus, stengiausi niekur dabar nei į tokius susibūrimus neįti su žmonėm. Žmonėms patariama vengti masinių susibūrimo vietų, mieste dezinfekuojamas viešasis transportas. Reporterė Kristina Ragauskienė, Šiauliai.